Sveiki, esu Vladislav Kiselis, man 19 metų, studijuoju Hanze University Groningen, Olandija. Studijuoju tarptautinį verslą, angliškai tai būtų International Business and Management Studies. Pasirinkau studijas Niderlanduose, todėl, nes yra galimybė gauti studijų pašalpą, taip pat yra galimybė gauti dvigubą bakalauro diplomą. Paskaitos vyksta kaip universitete, tai yra 1,5 valandos. Grupės yra kaip mokykloje 30 žmonių. Grupė yra multikultūrinė, santykiai yra puikus, nes bandai pažinti kultūrą, su grupiokais nueini kartais į klubą, kavos išgerti, taip pat projektus darai bendrai, santykiai tikrai yra. Naujoje aplinkoje pristaikyti buvo nesunku. Aišku, pirmos savaitės, kaip ir visur užsienyje, pakankamai jautiesi nejaukiai, bet po to jau pripranti ir jautiesi kaip namie. Studentiškas gyvenimas yra tikrai linksmas, nes yra daug laisvo laiko. Miestas yra pilnas klubų, nes Groningenas yra antras po Amsterdamo studentų miestas. Gyvenimo galimybės Groningene yra plačios, yra galimybė išsinuomoti kambarį, apartamentus, taip pat yra galimybė gyventi bendrabutyje, čia priklausomai nuo jūsų norų. Mėnesinės išlaidos yra apie 400 eurų, nes būstas yra nuo 250 iki 350 eurų, plus į savaitę maisto išlaidos yra apie 20 eurų. Darbą susirasti nėra ir sunku, nėra ir lengva, bet, kaip sakoma, kas ieško, tas randa. Įstoti buvo nesunku dėka kastų, nes jie pasiūlė egzaminą, taip pat svarbu yra rekomendacinis bei motyvacinis laiškas. Aš važiavau mokytis, tai dėl to nesigailiu.